Po šio savaitgalio varžybų regionų krepšinio lygoje Suvalkijos Žemaitijos komandų grupėje, kovojančioje dėl pirmos aštuntos vietų, pirmą vietą užima Plungės SM komanda, treniruojama Virgilijaus Lapio. Į komandą gana sklandžiai įsiliejo naujas žaidėjas legionierius Mohamed Sek. Sausio 29 dieną Plungės SM sustiko su Birštono Jazz diremta krepšininkais ir juos įveikė rezultatu 92-79. Nuo pat pirmos minutės plungiškiai griebė iniciatyvą į savo rankas. Per pirmą kėlinį aikštelę šeimininkai įgijo 10 taškų persvarą. Rezultatas 28-18. Per antrąjį kėlinį plungiškiams pavyko dar labiau išauginti savo pranašumą. Rezultatas 49-32. Trečiame kėlinyje varžovai spurtavo ir bandė atsigriebti, sumažindami skirtumą iki 9 taškų. Tačiau Plungės SM komandos krepšininkai pergalės iš savo rankų nebepaleido. Taikliais metimais daugiausia prie Plungės SM pergalės prisidėjo Darius Kurmis, pelnęs 22 taškus, Antanas Montrimavičius 21, Rolandas Žilevičius 15 taškų. Birštono komandoje rezultatyvumu pasižymėjo Remigijus Kazulis, pelnęs 26 taškus. Sausio 30 dieną susitiko dvi Suvalkijos Žemaitijos grupės lyderės – Šakių Zanavyko ir Plungės SM komandos. Ir šį kartą plungiškiai šventė užtikrintą pergalę – rezultatu 77-81. Varžybos, kaip ir buvo galima numanyti, buvo labai permainingos. Pirmąjį kėlinį 3 taškų persvarą 22-19 laimėjo Zanavykas. Geriau šakiškiams sekėsi ir per antrąjį kėlinį, kuris baigėsi rezultatu 44-35. Po ilgosios pertraukėlės plungiškai griebėsi kitokios žaidimo strategijos ir tai pasiteisino. Per trečiąjį kėlinį jie varžovus pavijo ir aplenkė. Rezultatas 58-61. Sportinės aistros kulminacija pasiekė per paskutinį kėlinį. Plungės SM krepšininkai pergalę išplėšė 4 taškų skirtumu. Daugiausia taškų Plungės SM komandai pelnė Svajūnas Sukackas 18, Darius Kurmis 15, Antanas Montrimavičius ir Mohamed Sek po 11 taškų. Rezultatyviausi Zanavyko žaidėjai Modestas Riauka 15 ir Tomas Rekstys 14 taškų. Suvalkijos Žemaitijos grupėje, kovojančioje dėl 9-18 vietų, su Jonavos SK Kriogarytų krepšininkai sustiko Plungės SM Žemaitukai komanda treniruojama Eugenijaus Timofejevo. Plungiškiai taip pat šventė užtikrintą pergalę. Rezultatu 104-78. I'm the devil. I'm the devil. I'm the D-E-V-I-L, the devil. I'm the D-E-V-I-L.